Oto dobiega końca moje stulecie, stulecie masowych szaleństw i masowych zbrodni. Wydaje mi się, że my wszyscy i tutaj, w Europie i na innych kontynentach wkraczamy w okres, którego dwie główne cechy da się już teraz określić. Po pierwsze, wskutek postępu technicznego nasza planeta nagle się zmniejszyła i unifikacja obyczajów, mody, rozrywek, artystycznych upodobań będzie okazywać się silniejsza niż różnice dzielące poszczególne kraje. W ślad za tym wyłania się świadomość planetarna, świadomość zagrożenia całego naszego gatunku przez zatrucie lądów i mórz. Po drugie, ważną cechą zbliżającego się okresu będzie głęboki kryzys duchowy. Objawy tego kryzysu można obserwować dzisiaj, a wskazują one na to, że będzie długotrwały. Ponieważ od lat jest to temat moich rozmyśleń i moich książek, mógłbym dużo o tym mówić. Niech wystarczy tutaj przypomnieć, że w końcu XIX wieku Friedrich Nietzsche zapowiadał erę nihilizmu europejskiego, a trudno byłoby utrzymywać, że bardzo się pomylił. Česlovas Milošas gimė Šeteniuose 1911 birželio 30-ąją. Transsibiro magistrale važiavau į Krasnojarską su lietuvė auklė ir su mamyte, dvimetis kosmopolitas, dalyvis žadėtosios Europos eros. Tėtis medžiojo elnių sajanų kalnuose, Elė ir Nina bėgiojo Biarice prie jūros. Taip, tai buvo 1913 metais. Anuomet skelbta, kad praėjęs šimtmetis yra vien įžanga į tikrai europietišką ir net kosmopolitinę epochą. Todėl harmoningai sutikau su amžiaus dvasia, kai Peterburgė pirmą kartą pamatęs automobilį blizgantį juodų laku, užkėliau koją ant jo laiptelio, o toliau keliaudamas kirtau Uralą. Tuo metu jaunas inžinierius Aleksandras Milošas, Rygos politechnikos absolventas, medžiojo taigoje ant sajanų šlaitų, kur Jenisėjus upė, išgraužusi per kalnus tarpeklį, teka šiaurien į lygumas ir Arkties vandenyną. Ant langų balti pūkai, tyla, kurioje tik tai monotoniškai čirškauja sniegenos, lukštenančios alyvų sėklas. Artėjantį kelionę žadino Tomo susidomėjimą. Šioms pamokoms pravertė vokiškas atlasas, išleistas 1852 metais. Vedžiodama pieštuku, motina taisė valstybių sienas, nes daugelis šalių dabar atrodė kitaip. Tame žemėlapyje nebuvo nei ginių, nei kitų gretimų vietovių, ir dėl to nederėjo kam nors priekaištauti, bet Tomas galvojo apie žemėlapius apskritai, apie tai, jog prispaudi pirštų kokį nors taškelį. O ten po pirštų yra girios, laukai, keliai, kaimai, juda galybė žmonių, iš kurių kiekvienas ko nors ypatingas, įsiskiriantis iš kitų. Pakeli pirštą ir nieko nėra. Ir lygiai kaip bažnyčioje, kai jis jausdavo pagundą pakilti į orą ir iš aukštai stebėti klūpančių žmonės, taip dabar Tomas turoško turėti magišką, didinamą į stiklą, kuris ištraukti iš popieriaus viską, kas tenai paslėpta. Viešpats galybių, Kirijos sabat, skausmingiausiai pažemins žmonės, leidęs jiems veikti, kaip panorės, jiems patikėjęs sprendimą, pats nesakydamas nieko. Iš tikrųjų, tai ne toks reginys, kad primintų amžius trunkantį karališkų tragedijų ciklą. Keliai ant betono stulpų ir miestai iš stiklo bei ketaus, aerodromai ir dvesniniai klajoklių valstybės, staiga pagrindimą praradę subyro.